Labadiena, Delfi televizijos žiūrovai, jūs žiūrite laidą Delfi tema. Atliekų tvarkymas daugiabučių mikrorajonuose aktualus klausimas kiekvienam gyventojui. Atsiradę atliekų tvarkymo pokyčiai ar iškilę nesusipratimai gali kenkti ne tik žmonių gyvenimo kokybei, bet ir piniginiai. O šiuo metu planų, kaip galima keisti atliekų tvarkymą savivaldybėse, netrūksta. Vieną esminių permainų mato aplinkos ministerija. Pakuočių atliekų surinkėjus ir vežėjus savivaldybės turėtų parinkti tik viešojo konkurso būdu. Tuo tarpu savivaldybių asociacija tokį pasiūlymą yra įvertinusi kaip reketą. Kokia yra pasiūlymo esmė ir ką tai reiškia kiekvienam daugiabučio gyventojui? Šiandien laidoje diskutuos aplinkos ministras Simonas Gentvilas. Labas rytas. Labas diena. Ir Lietuvos savivaldybių asociacijos prezidentas Mindaugas Sinkevičius. Sveiki. Sveiki. Kągi, pradėkime laidą ir ponė Sinkevičiui pirmiausia, paaiškinkime žiūrovams, kaip savivaldybės iki šiol parinkdavo pakuočių surinkėjus ir išvežėjus. Kokia tvarka galioja? Na tai šitoj vietoje yra toks tam tikras valstybės nuspręstas ir parlamento priimtas sprendimas, kuris įtvirtintas ir viešųjų pirkimų įstatymą ir vietos savivaldos įstatymą, kad savivalda turi tam tikrose srityse, tas sričių skaičius aiškiai apibrėžtas, tai ne viskas, ką gal norėtume, bet yra vandentvarka, yra atliekų išvežimas, yra mokinių maitinimas. Tai yra to tam tikros funkcijos, kurių atlikimui savivalda gali pasirinkti, ar jį tą funkciją atlieka, na, skelbdama konkursą ir ieškodama rangovo, tiekėjo, paslaugos atlikėjo, ar savivaldybė turėdama savo, sakykime, įmonę, savo įkurtą ir valdomą, sakykime, įmonę, kur pavesti jai atlikti tokią funkciją. Tai neretai, ir šiuo atveju mes kalbam apie 21 iš 60 savivaldybių, 21 iš 60 savivaldybių, naudodamasi savo įmonę, savo uždaras akcinės bendrovės, kurių pavaldumas ir, sakykime, valdysena ir akcijos priklauso savivaldai, paveda jom atlikti atliekų surinkimo ir tvarkymo funkciją. Tai tokia galimybė ir toks teisinis reguliavimas jis egzistuoja, aš manau, kad jisai yra teisingas ir reikalingas, žinom, sakykime, europinius pavyzdžius. Nebuvo taip, kad visą laiką tai buvo, mes dažniausiai, na, sakyčiau, čia tas politiniai pasikeitimai, jie kaip kosinusoidė, tai savivaldai leidžiama pasirinkti galimybę, kaip ir miniu. Tai yra du variantai, arba konkursas, arba savivaldybės priklausančios įmonės ir delegavimas. Nėra taip, kad pasakoma tik tai viena arba kita. Savivaldybė gali pati nuspręsti. Ir aišku, kad nemaža dalis savivaldybių vykdo konkursus, tas pats ir Vilnius, kuriam turbūt atliekų tvarkymas irgi nemenkas iššūkis. Tai faktas tas, kad rinka nusistovėjusi, yra kelios dominuojančios rinkoje įmonės, kurios konkursus laimėja, teikia paslaugas. Tas įmonės mes visi turbūt puikiai žinom. Ir yra savivaldos ūkiai, savivaldybių įmonės. Na ir dabar toks vaizdas, kad taip kaip sakyt, bandoma rinką perskirstyti į privačių žaidėjų rankas. Pane Sinkevičiui, atsiprašau, neužbėkime už akių klausimams, šiek tiek panagrinėsime šitą klausimą. Dabar dar norėjau pasitirauti dabartinę sistemą, sakykite, ar matote kažkokių trūkumų joje? Iš tikrųjų, na, nežinau, skaidrumo, tvarkos kažkokios gal trūksta. Jūs kaip savivaldybių atstovas, ar girdite kažkokių pastabų dabartiniai sistemai, kas gali būti negerai su ja? Manau, kad aš turėčiau daugiau pastabų tai privačiai daliai, kur, kitaip tariant, privatininkai veikia, kur savivalda neretai paskelbusi konkursą ir turėdama paslaugos tiekėją, vėliau su juo nesusikalba, nes savivaldybėje mažesnėje dirba vienas teisininkas, o pas atliekų tvarkytojus gal visą teisininkų kontorą, kurie dėl kiekvienos smulkmenos aiškina susisaldybę. Mes turim praktinius gyvenimo pavyzdžius. Aš jums pavyzdžiui paliustruosiu. Po savaitgalio neretai prie konteinerių galima rasti visko. Ir padangų, ir baldų išneštų, ir klozetų, kažkas remontuojasi. Tai neteisėta, taip negalima daryti. Yra vietos, kur reikia nuvežti tas tokio pobūdžio ir medžiagas ir atliekas. Bet gyventojai elgiasi nebūtinai kultūringai. Ir neretai prasideda stumdymasis, tai dabar ar prie konteinerio palikta šitą turtą kažkas turi sutvarkyti ar ne?
Tai neretai privatininkas sako, žiūrėkit, čia ne komunalinis rautas, čia ne antrinė žaliavos, mes čia nieko neimsim, kodėl mes čia padangas turim senai. Tokie dalykai yra galbūt smulkmena, bet tai neretai virsta į labai odiozinius bilinėjimusis, aiškinimusis, na ir neretai savivaldybė pastatoma į kampą. Na, privatininkas jisai gali sakyti, aš nevešiu. Žinot, kas po savaitės bus toj vietoj, po dviejų, tai tos darybinės galios, nes savivalda neturi kalbėdama su privatininku. Apie kainodarą irgi galim šnekėti, bandoma pasakyti, kad žinot, privatininkas ateina, čia super gerai efektyviai veikia, ir kaina dėl to kažkokiu būdu kinta į gyventojų palankę. Na, bet mūsų skaičiai rodo visai kitas realijas ir neretai nebelikus konkurencijos, tos monopolininkas jisai tik ir laukia galimybės, kaip uždirbti pelną. Savivaldos įmonės tuo tarpu jos nėra užprogramuotos siekti pelno. Tai, sakyčiau, aš daugiau pastabų turiu tai privačiai daliai, bet žinot, sakyčiau, dabar yra kaip, kesinamasi į savivaldos, sakykime, tą dalį, kur savivalda tvarkosi, nemandyčiau, kad mes turime kažkokių esminių nusiskundimų iš gyventojų, mes turim net ir pavyzdžių, kuriuos galėsiu papasakoti, ir ką turėjom Alytuje, ir ką turėjom Šiauliuose, kur neretai veikdavo privatininkai ir vėliau reikėdavo savivaldai imtis gelbėti situacijos, kad miestai netartų šiukšlynais. Taip, na ir ponia Gentvilai, jūsų pasiūlymas, pakuočių surinkėjus ir vežėjus savivaldybės turėtų parinkti tik viešojo konkurso būdu. Pirmiausia, ar tai yra jūsų pasiūlymas, ar visos ministerijos komandos suformuotas? Labadiena, informacija truputį vėluoja, rytoj įstatymas priimamas ir savivaldybėm bus leista apsispręsti, ar gali jos vidaus sandoriais parinkti savo paslaugų tiekėjus, ar skelbti konkursą ir parinkti privatų tiekėją, kas ten bebūtų, ar vežėjas, ar surinkėjas, ar rušiuotojas. Taip kad savivaldos galimybės čia yra maksimalios. Seime priimamas įstatymas leis užtikrinti gyventojams savo laikį ištuštinimą pakuočių konteinerių, antrinių žaliavų konteinerių, leis gyventojus aprūpinti konteineriais daugiabučių kvartaluose minimum 100 metrų atstumu, modernizuoti juos, prižiūrėti, administruoti ir savivaldybės gaus už tai automatinius apmokėjimus iš verslą kolektyviai vienijančių gamintojų importuotojų organizacijų. Taip kad savivalda turėtų būti be galo rami, nes mes išsprendžiame 8 metus neveikiančią sistemą. Kamštis, kuris susidarė, matėm, kas Vilniuje gyvena prieš kalėdas, po kalėdų antrinių žaliavų konteinerį, išrušiuotų žaliavų, vilniečių išrušiuotų žaliavų konteinerį buvo perpildyti. Kodėl į šitą naują pasiūlymą savivaldybės asociacija įvertino kaip reketą? Ką turite omenyje? Na, žinot, dabar, kai ministras politiškai ekrane pasakė Delfi studijoje, tebūnė ir nuotoliniai, kad situacija vėl keičiasi, jinai veikia pakankamai dinamiškai. Ir neretai mūsų komunikacija ir su Delfio pagalba, matyti ir kitų priemonių pagalba, matyti ministerijos planus ir politikus Seime priverčia susimastyti ir pergalvoti ne savo ketinimus. Tai tie ketinimai tikrai ir buvo užsimota pasakyti, kad štai savivaldai, na, kur tas reketas? Tai reketas toks. Mes visi kaip gyventojai, kaip vartotojai ir net pirkdami prekes ir apsipirkdami eiliniai parduotuviai, pirkdami prekę, mes nusiperkam ne tik prekę ir ne tik už ją sumokam, mes sumokam ir už pakuotę. Kitaip tariant, ir už pakuotę sutvarkymą. Mes jau iš karto a priori susimokam, kad tai, ką mes suvartosim, išpakuosim ir pakuotę išmesim, utilizuosim, kad tai bus sutvarkyta. Mes jau susimokam kasoje už tai. Tie pinigai, kaip žinia, patenka į gamintojų importuotojų sąskaitą, vėliau yra pakuočių tvarkymo organizacijos ir sistema savotiškai veikia gerai, blogai, čia galim diskutuoti, reikia atskiros dienos turbūt temos tam. Bet kur buvo rizika, apie kurią, na, čia gal nebetenka prasmės kalbėti, bet buvo rizika ir buvo pasakyta, kad štai galim sudaryti tokį teisinį precedentą, kad jeigu savivaldybės atsisakys organizuoti konkursus pradžiai bent pakuočių tvarkytojam, na, kitaip tariant, ir toliau pavės savo savivaldybių įmonėm tvarkyti pakuotes, tai tada jiem kaip bausmė dar ir susimokėti už pakuočių tvarkymą. Kitaip tariant,
nu, savotiškai dvigubai, nes jau sumokėta per vartojimą už pakuočių tvarkymą, o savivaldai būtų pasakoma, kad tai ir jūs ir susimokėkite, jeigu jūs nenorit skelbti konkursų. Tai va čia buvo tokia, na, savotiška, nežinau, ar čia korektiškas tas žodis reikėtas, bet savotiškai toks bausmė arba finansinė grėsmė savivaldai, na, iš serijos, kad jeigu jūs nedarysit, tai čia nebus tik niu-niu-niu, bet bus ir finansinės sankcijos. Bet jeigu ministras, na, pasižadėjo viešai eterį, kad taip neįvyks, kad mes turėsim dispoziciją ir laisvę išlaikyti sistemą ir ją kai kuriuose elementuose pagerinti, tai man džiugu girdėti ir tikiuosi, kad tas Seimo balsavimas bus ne kitoks, nes neretai dar atsitinka dar ir toks keistas viražas, kad lyg ir ministras vienos pozicijos, komitetas kitos, ir taip tada nebeina suprasti, tai kitaip tariant, na, ar komitetas kartais turi kitokią nuomonę, ar čia yra toksai kažkoks teatralinis suvaidinimas, kad ministras palaiko savivaldą, komitetas tada nelabai palaiko. Tai mes kartais pasimetime, į kuriuos veidus ir kuriuos politikus žiūrėti. Bet šiandien dėkuoju Simonui, kad jis pakankamai ryštingai nuo pirmos diskusijos minutės pasakė, kad sistema savivaldai nepakenks šio požiūrį. Taip, na ir ponia Gentvilai, iš tikrųjų pradinis pasiūlymas, nebent jau kas buvo komunikuojama bent jau prieš porą savaičių, tai pakuočių surinkėjus ir vežėjus savivaldybės turėtų parinkti tik viešo konkurso būdu. Sakykite, kokios priežastys lėmė, kad vis dėlto buvo apsigalvota ir, nesakykim, dabar jau teikiamas kitoks pasiūlymas. Ar įsiklausėte į savivaldybių pastabas? Mes kalbam labai siaura apimtimi apie atliekų tvarkymą ir iš tikrųjų problema yra platesnė, kad savivaldybės negaudavo apmokėjimo už paslaugas, kurias atlikdavo. Nesvarbu, ar tai buvo savivaldybių įmonės samdomos, ar tai buvo pačių savivaldybių kontroliuojamos įmonės. Savivaldybės 8 metų ginčydavosi su pakuočių organizacijomis dėl apmokėjimo. Ir kaip savivaldybių asociacijos vadovas sakė, tai neretai gyventojai antrą kartą mokėdavo per savivaldybės biudžetą už paslaugą, kurią jau susimokėjo pirkdami prekybos centre jogurto pakelį ar konservų stiklainį. Taip kad šitą mes išsprendžiam, bus dabar automatinis apmokėjimas, o ar pakuotės išgabens savivaldybės kontroliuojama įmonė, ar tai išgabens nusamdyto konkurso būdu, tai spręs pačios savivaldybės ir jos gaus automatinį apmokėjimą. Mes kaip ministerija numatom minimalų standartą, kada ir kaip turėtų būti tuštinami, kokiu dažniu tuštinami pakuočių konteineriai, kaip turėtų savivaldybės gauti apmokėjimus už investicijas į pakuočių konteinerius ir taip toliau ir taip toliau. Tai savivaldybės tikrai turėtų saugios būti, o viso šito tikslas yra, kad na, Lietuvoje išrūšiuotos pakuotės nebūtų maišomos su mišriom pakuotėm, taip kaip ne vienas yra buvęs TV reportažas, kai matom, kai gyventojai slapta nufilmavę, kad į tą patį konteinerį vežį suvežama ir išgabenama, taip sakant, ir totaliai demotivuojami gyventojai. O mes pagal rūšiavimą esame jau tauta brandi ir visuomenė brandi, tačiau na, pagal perdirbimą matom, kad Lietuvoje naujuose produktuose vos 4% visos medžiagos yra antrinė žaliava, kažkoks buvęs produktas. Tai mes vis dar gyvenam ne žiedinėje ekonomikoje, o linijinėje ekonomikoje, kai iškasam, pagaminam, išmetam ir savartinę guli medžiagos. Tai reikia tą ciklą užsukti ir todėl norim, kad po įstatymo priėmimo iš esmės 3 kartus padidinti Lietuvoje atliekų perdirbimą ir gyventojai, kai rūšiuoja, tai turi būti garantuoti, kad jų išrūšiuotos atliekos atgims naujam gyvenimui ir grįš į pramonę. Ir savivaldybės čia tikrai gaus didelės teisės, bet su teisėm turi būti ir atsakomybė ir na, racionalus kaštų naudojimas, nes na, labai daug teisų yra suteikiamos savivaldybėm, automatiniai apmokėjimai, pilnas finansavimas ir Tikrai norisi, kad savivaldybės pasinaudotų tą galimybę ir sukurtų gyventojams labai patogiai ir laiku išvežamą pakuočių tvarkymo sistemą.
Taip, ponė Sinkevičiau, sakykite, kaip jūsų nuomonė reikėtų spręsti dabartinius atliekų tvarkymo trūkumus problemas? Štai Gentvilas išvardijo, kad aplinkos ministras, kad būtent šie pasiūlymai, ar ne, kurie yra teikiami Seimui, jie turėtų spręsti problemas. Jūsų nuomonė, ar iš tikrųjų taip ir būtų ir galbūt jūs turite kažkokių savų pasiūlymų? Na, aš galvoju, kad yra tos korekcijos, ką minėjo ir gerbiamas ministras, tikrai įneš naudos, negali sakyti, kad jos tik tai visiškai na, tokios butaforinės ir kosmetinės. Yra tikrai gerų dalykų, kas numatyta įstatymų keitimuose ir mes laukiam tų dalykų. Na, aišku, čia reikia suprasti, kad visą laiką yra, kaip sakyt, tos kelios pusės, ar ne, yra savivaldybės įmonės, savivalda, yra pakuočių organizacijos, ar ne, yra privatus žaidėjai rinkoje, yra ministerija ir ministerija, aišku, sudėtinga čia, kaip sakyt, susadinti visas šalis ir jas padaryti visas laimingomis. Turbūt tikslas yra padaryti vienodai nelaimingomis arba bent rasti kažkokią ten tą auksinį kelią. Tai nelauksim, aišku, galutinio Seimo verdikto. Tikėkime, kad taip kaip jį anonsuoja ministras, jis daugiau neištiks koks nors kolapsas ir nesužinosim kažko naujo paskutinę minutę. Tai sistema, manau, kad jinai tikėtina, kad veiks geriau. Ar jinai fundamentaliai pasikeis į tokią, kurios mes norėtume, ką ministras kelia kaip iššūkius, kad rūšiavimo mastai didėtų, kad nebūtų na, tokių saviapgaulės priemonių, kur mes ten viską sumaišom ir paskui deponuojam į savartyną ir vaidinam, kad labai esam tvarkingi ir žiedinės ekonomikos puoselėtojai. Tai tą mes pamatysim netrukus. Aš tik tai noriu pasakyti, kad ir ministras puikiai žino, kad ta sistema na, atliekų tvarkymų ir statymų keitimai, jie nuolat dinamikai, taip tariant, kurie vyriausybė beteitų, kuris be ministras beteitų ir iš parlamento visą laiką yra iniciatyvų vis gerinti tą sistemą, vis ją tobulinti. Matyti, kad kyla klausimai ir dėl regioninių atliekų tvarkymo centrų, ką su jais, kaip mes kokią matom finansinę perspektyvą ir jų, sakykime, finansavimo ir ar tie atliekų tvarkymo centrai jie visur vienodai teikia kokybiškas paslaugas. Aš manau, kad čia turim irgi dar daug abejotinų klausimų, kai lygini Alytų ar lygini Kauną, tai aš manau, kad ten lygini dieną ir naktį. Tai tematikos ir problemų atliekų sektorių yra daug. Interesų beje irgi yra labai daug. Neveltui matyti ten Italijos mafiją ar kitų šalių mafiją užsiema šiukšlių verslais. Tai čia tą turim suprasti ir visi turbūt puikiai suvokim, bet manau, kad visą laiką priemant sprendimus turi egzistuoti valstybinis subalansuotas požiūris. Tai manau, kad dabartiniai keitimai tikrai sistemos nepablogins. Kiek ir kaip ta sistema veiks geriau, matyt, pamatysim na, jau netrukus, pamatysim labai aiškiai, kaip gyventojai, važiuodami pro konteinerius, matysim, kas juose darosi, matysim, kaip jie dažnai ištuštinami, matysim, kur tos pakuotės keliauja, ar į savartyną, ar į pečių kažkur tai sudeginamos, ar perdirbamos, kas kol kas tikrai tie skaičiai perdirbimo yra labai labai kuklūs. Taip, iš tikrųjų nedžiuginantis. Kągi, ačiū pašnekovams už diskusiją. Na ir primenu, kad jūs žiūrėjote laidą Delfi tema ir likite su Delfi televizija.